Dar visi rašinėja, žinau. Kaip mano veidas atrodo? Gerai, kaip sako.
ta vieta, kur galima džempą daryti. Eisime. Nu bandom toliau, lyg tai viskas veikia. Šilima, kur Živiliukas? Živiliuk, negalim be tavęs! Pakartok mano apšilimą vakarykštį. Ne, ne, tas kur reikia taip daryti. Pamaiva. O ten, žiūrėk, yra geras ramplynas, pačio žiūri į dešinę. Tavo energija plūsta. Energija plūsta, tave filmuoja. Nu ką, važiuojam.
lakia. Kūnytės trečią dieną jau turi, ką pasakyt nuo pirmo čia žino. Žaliuzės kažkaip užrasuoja. Te saulytė, te saulytė, te leidžiasi, čia kyla. O čia tai rytis. Na. O čia rytis. Va saulytės kėglis leidžiasi. Taip, tas ir saulytės kėglis. O pasakau, kaip čia ryte atsikėlė. Daužytis nereikia. Bet jis draugiškumo. O į tą saulytę žiūrėk kaip įdvarksta, kaip įkeikia mus visus tris. Kaip nu, du. Kartą klausysi ir ten metalo. Ta kryptim, ta. Nusilaužiai nagą. Tai tada reiškia, slidinėjimas ir atsikėlimas nėra pas blogiausias dalykas. Gali mums išsikalbėti, mes viską suprasim. Vaizdo? Nuotraukos nieko čia nevertas, aš galiu pasakyti, niekada nesupras nuotraukos to, ką jis man. Tiek gražių vaikinų seniai matėjai. Kiški. Jau mes įsišyje, bet taip ar sukai. Kur tas piktasis? Nuvalė. Tai bus nufotkysi? Pamajokim. Pamajokim. Teletabių valanda. Nu, varam. Rinkis manatkas važiuojam. Greičiau mums jastelė baigsis. Apšilimui. Savosios pušelės. Mes vieni trasai. Kaip tu galvoji, ar Dievas su tavim ar šalia? Džiaugiamės, kad turime pauderio.
Nesidžiaugiam, kad negalim jo pasidžiaugti. Nu gerai, čia. Kaip ten sakei? Mes vieni trasoj. Dievas. Arba šalia mūsų. Nesimato, į kurią pusę kalnas leidžias. Bet kiek powderio! Aš suprantu, kad mes nebe mėlynoj dvasoj. Matyčiau ekrane. Žiūrėk, kiek keltuvose žmonių! Jo, labai daug kas. Nu, padaryk tai, ką vakar žiūrėjom YouTube'ai. Jo, jo, buvo ir šitas.
Prašau, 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 prašau. Bet žiauriai gerai, va čia tai yra žiauriai gerai, dar reikia. Lauk, trauksiu raciją, noriu. Išėjo racija? Čia buvo pasie? Nežinau. Kalbėt, nekalbėjai? Bet tu negrivai gi nieko. Grivai. Jaučiu, aš buvau jau pasie. Pirmi nuostoliai? Kelkitės pat į viršų. Jis kaip koja tirpsta. Jo, pavadėlį džiaugsimės. Skausmas pabiškį mažėja. Ne, ne, važiuosim kur čiulpti. Čiuožiam, nes tiek žmonių, kad iš čia žinės mūsų visą sniegą. O čia ne visai, ne tokia bus. Prašau, prašau, prašau. Nelabai, ne kažką tai, ne stipriai, bet ne daug liko. O, kažkas atminti liko. Ha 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 ha.
sugadins per pusę valandos. Sargėjau, krūtingas! Skills.